105 pamoka. Švedų suomių rašytojos Tuvės Jansson kūrinys Eglutė. Ši rašytoja Tuvė Jansson rašė švedų kalbą ir tai vyko dėl to, kad Suomijoje yra dvi valstybinės kalbos ir suomių, ir švedų. Dėl to ir kūriniai pirmiausia pasirodė šiomis kalbomis, o po to, aišku, išpopuliarėję buvo išversti ir į kitas kalbas. Ši rašytoja garsėja savo knygomis apie tokius labai keistus veikėjus, apie trolius mumius. Ir štai troliai mumiai, apsakyme Eglutė, jie labai keistai elgėsi dėl to, kad niekada nežino, niekada nebūna atsikėlę per kalėdas ir nežino, kaip reikia elgtis per šias kalėdas dėl labai paprastos priežasties. Jie žiemos metu miega. Štai, kai juos prižadina prieš kalėdas, jie jaučiasi sutrikę, nežino, ką daryti. Ir kalėdas įsivaizduoja kaip didelį baubą, kaip kažkokią stichinę nelaimę, kuriai visi ruošiasi. Visi skuba, lekia, susirūpinę, ruošiasi. Ir troliai mumiai taip pat įsisuka į tą rūpesčių verpetą, nes jie sužino, kad reikia įsigyti eglutę. Po to ją papuošti. Po to tos kalėdos pasirodo labai yra valgios ir joms reikia dar ir maisto paruošti. Dar ir dovanomis reikia pasirūpinti. Ir štai bijodami neužpykdyti to baubo, kuris vadinosi kalėdos, troliai mumiai stengiasi iš paskutiniųjų ir jiems iš tikrųjų visiškai neblogai pavyksta. Pačią eglutę jie papuošia tuo, ką turi, na, karoliais, blizgučiais, visokiais kitais gražiais niekučiais. Maisto pagamino paties skaniausio, ką jie patys mėgsta valgyti. Taip pat pasirūpina ir dovanomis ir susispietė vis tiek laukia to grėsinčio pavojaus, tų kalėdų. Tačiau, kai ateina tos kalėdos ir trolių mumių svečiai susižavėję sušlamščia skanų maistą, džiaugiasi dovanomis ir jų papuošta eglutė, mumiai niekaip negali atsitokėti, kad tai visai nebaisu. Ir vis tiek dar vienas į kitą žiūrėdami, na, patilomis laukia, o gal dar bus čia tas pavojus. Taigi gana toks smagus, juokingas kūrinėlis. Jūs kaip tik pagalvokite, kas čia tą juoką sukelia. Ir pabandykite patys improvizuoti ir sukurti pasaką apie Velykas. Kai ilgai miegojami, mumiai išgirsta, kad ateina Velykos. Galima sugalvoti ir kažkokį kitą šventį. Ir pajudinkit savo kūrybinės galias, galbūt jums pavyks sukurti dar įdomesnį kūrinėlį, negu kad sukūrė Tuvė Jansson. Pamoka baigta.